Pasaulio lyderiai susirinko į Müncheno saugumo konferenciją darbotvarkės prioritetas, parama kariaujančiai Ukrainai, bet Zelenskis perspėja, kad vakarai visą laiką vėluoja. Nuo greičio priklauso gyvybė. Atidėliojimas visada buvo ir lieka klaida. Iš Ukrainos atvežtas kare sužeistas lietuvis, Kauno klinikų medikai sako, kad pavojaus gyvybei nėra. Pieną toliau veltui dalyjantys ūkininkai sako, kad didesnių supirkimo kainų neužtikrina ir narystė kooperatyve. Turbūt busim priversti imtis kardinalesnių priemonių ir pereiti prie reikalavimų. Lietuvos valstybės atkūrimo diena paminėta už Atlanto, Čikagos priemestyje Amerikos lietuvių iniciatyva tradiciškai pakelta trispalvė. Labas vakaras, aš Jovita Vitkauskė, žiūrite panoramą. Münchene prasidėjusiai kasmetei saugumo konferencijai Ukrainos prezidentas pareiškė, kad pagalbos greitis svarbiausias dalykas pergaliai. Prezidentas Gitanas Nausėda pabrėžė, jei Rusija laimėtų, būtų sutrypta visa pasaulio tvarka. Bet svarbiausio Europos ir Amerikos politikos ir gynybos forumo šeimininkas Vokietijos kancleris žadėjo neskubėti, kad neprovokuotų Maskvos. Net Prancūzijos prezidentas sakė, dabar nelaikas dialogui su Rusija, reikia remti Kyjivą. Iš Müncheno reporteris Vykintas Pugačiauskas. Dovydas prie Dniepro. Volodymyras Zelenskis ir pernai, likus kelioms dienoms iki karo, ryžosi atvykti į Müncheną, tokia svarbi ši konferencija. Ir dabar jo klausoma atidžiausiai, tik jo diagnozė niuri. Vakarai vėlavo iki karo, vėluoja ir dabar. O vėluojantys sprendimai esą Vladimiro Putino diktatūros gyvybės šaltinis jau metų metus. Privalome paskubėti. Reikia greičio mūsų susitarimams, greičio mūsų tiekimui, reikia padidinti lėtėjantį mūsų sprendimų greitį Rusijos potencialui apriboti. Nėra alternatyvos greičiui. Nuo greičio priklauso gyvybė. Atidėliojimas visada buvo ir lieka klaida. Ukrainos prezidentas sakė, kad kitų metų konferencija turėtų būti jau pergalės konferencija, bet ir visi pastarieji metai ir ši konferencijos diena parodė, kad vakarai ne tik vieningi, kad šokiruoti karo pašonėje jie nesutarė, kaip elgtis toliau ir ką reiškia remti Ukrainą iki pergalės. Forumo šeimininkė sunkiai bunda iš iliuzijos, kad taika svarbiau už pergalę. 2007-aisiais pats Vladimiras Putinas šioje salėje išdėstė nuoskaudas vakarams, kuriomis vėliau aiškins Ukrainos užpuolimą. Bet Vokietija 2015-aisiais jau po Krymo užgrobimo šioje salėje sakė nein Ukrainos ginklavimui. Ir dabar kancleris čia skelbia, branduolinės Rusijos karas pernelyg pavojingas. Berlynas sieks ir padėti Ukrainai, bet ir neaštrinti padėties. Nors dėl šio esminio klausimo be abejo esama viso šio spaudimo, atsargumas turi pirmauti prieš skubius sprendimus, o vienybė prieš ėjimą vienam. Svarbu nuo pat pradžių savo paramą reguliuoti taip, kad išlaikytume ją ilgą laiką. Po skilus karo jis paskelbė apie epochos lūžį ir dabar jau spaudžiamas Amerikos sutiko siūsti Ukrainai tankų. Ragina pagaliau tai padaryti ir kita šalis. Tad kodėl prireikė metų ir kiek prireiks dar? Sprendimų priėmimas ir jų įgyvendinimas tarp jų yra nemaža praraja. Ir kartais džiaugiamės tais sprendimais, bet po to, kai tiesiog ramiai pagalvoju, supranti, kad sprendimas yra, o tankai pasieks tik tai birželio pabaigoje. Ir kai žinai, kad artimiausiais mėnesiais vyks lemiami mūšiai, ką tie tankai reikš birželio pabaigoje. Va čia yra turbūt didžiausia problema, kuri neramina, bet Ukrainos didvyriškumas tikrai neturi ribų ir aš tikiuosi, kad viskas bus gerai. Baltijos šalių raginimo išklausęs Prancūzijos prezidentas, karo pradžioje dar bandęs klausytis Rusijos lyderio, sako, dabar laikas remti Ukrainą dar intensyviau, o ne kalbėti su Maskva. Derybų sąlygas turys nustatinėti Kyjivas. Šiandien labai aišku, kad nelaikas dialogui, nes turime Rusiją, kuri pasirinko karą ir žengti tolyn su karo nusikaltimais ir civilinės infrastruktūros polimu.
Iki šiol Amerikos ir Europos vienybė buvo pavyzdinė. Tam ši konferencija ir sukurta dar 63-aisiais, kad transatlantinis alijansas gyvuotų. Bet nerimo ženklai dabar abiejose Atlanto pusėse. Nors Europos lyderiams raminti, iš Vašingtono atskrido didžiausia istorijoje abiejų partijų įstatymų leidėjų delegacija. Svarbiausia pamoka, kaip svarbu, kad Šiaurės Amerika ir Europa stovėtų kartu. Europos saugumo nebus be NATO ir vienintelis būdas išsaugoti taiką, užtikrinti mūsų saugumą, yra užtikrinti, kad jos ir toliau stovėtų kartu NATO. Tai svarbiausias Amerikos ir Europos forumas ir čia seniai svarstomas nerimas, kad vakarų įtaka pasaulyje mažėja. Dabar Europos ir Amerikos lyderiams ir Lietuvos priminimas Putino pergalė dar sumengintų vakarus. Jeigu jam pasiseks, ši agresija tęsis toliau. Apie tai jokių iliuzijų. Dar daugiau, jis sutryps tarptautinio stabilumo pagrindus, padrasins kitus diktatorius sekti Rusiją. Už Rusijos Kinija. Kai Müncheną jau atvyko Kinijos diplomatijos vadovas, Zelenskis ragina dovydus iš vakarų įveikti Putinus įsibarščiusius po pasaulį. Münchene toliau dirba kolega Vykintas Pugačiauskas, jis su mumis dabar tiesiogiai. Labas vakaras, Vykintai. Labą vakarą. Tai reportažo pabaigoje užsiminiai, kad Zelenskis ragina vakarus įveikti visus Putinus įsibarščiusius po pasaulį. Tai kokios yra tos kitos grėsmės, kurioms ir bus skirtas dėmesys šioje konferencijoje? Na, iš tikrųjų, aš ko gero pamečiau skaičių, kiek žmonių šiandien sakė, kad tai, kas dedasi su Rusija ir Ukraina, labai atidžiai stebi Kiniją. Bet, na, viso reikalo esmė juk tokia ir yra. Pasaulyje egzistuoja gravitacijos sistema. Kol kas dešimtmečius gravitacijos sistema buvo vakarų sukurtos taisyklės. Finansų, priekybos, teismų, karo nusikaltimų, bausmių ir panašiai. Ir jeigu dabar pasaulio šalys pastebės, kad tas svorio centras keičiasi, vakarų įtaka tiesiog sumažės. Ir šita Müncheno saugumo konferencija jau prieš kurį laiką yra svarščiusi tai, ką labai gražiu angliškų žodžiu westlessness apibūdino. Tai yra pasaulis be vakarų, tai yra ta naujoji pasaulio tvarka, kur na, ne taisyklės nustato galę, o galingiai nustato taisyklės. Ir žinoma, dabar toji tvarka keičiasi ir vakarai labai sunerimę stebi, kad na, didžiulė pasaulio dalis, gal net didžioji pasaulio dalis, anaip tol nepritarė jų pozicijai. Tai yra nepritarė nei sankcijoms Rusijai, labai atsargiai vertina ir patį karą. Ir štai čia yra didysis įtikinėjimo darbas. Ir didelė dalis, ir šioje konferencijoje didelė dėmesio dalis bus skirta tam, kaip patraukti na, nevakarietišką pasaulį, vadinamosius globalius pietus, ir čia kviečiami ir kai kurie lyderiai, bet žinoma, ir tam reikia parodyti, kad vakarai ir pajėgus, ir sugeba na, vis dar būti tuo svorio centru ir apginti savo vertybės, ir apginti tai galbūt ir jėga. Šioje konferencijoje taip pat daug dėmesio bus skiriama ir NATO šalių saugumui. Ar tai bus aptarimas to, dėl ko vėliau bus sprendžiama ir NATO viršūnių susitikime Vilniuje? Na, iš tiesų, čia, kad ir kokia tai yra svarbi konferencija, čia sprendimai nepriimami, sprendimai priimami tokiose formuose kaip NATO viršūnių susitikimas, bet čia yra labai svarbus formas veikti viešąją nuomonę. Ir Volodymyras Zelenskis jau tęsdama šitą Dovido ir Galijoto mitą sakė, kad na, Dovidas tikrai įtikinėjimu ir dialogu nebūtų laimėjęs prieš Galijotą ir dėl to na, tas jėgos ir vakarų gebėjimo jėga apginti savo interesus svarbumas, čia irgi visą laiką pabrėžiamas. Ir, na, pavyzdžiui, prezidentas Nausėda, kalbėdamas šiandien paraštėse vykusiame forume, jis irgi didžiąją laiko dalį skyrė būtent tam, kaip Lietuva mato NATO viršūnių susitikimo sprendimus, kaip reikia ginti jau NATO, tai yra penktojo straipsnio teritoriją, bet žinoma, ir kitos šalys imasi tokių pačių dalykų, pavyzdžiui, Prancūzijos prezidentas irgi pabrėžė branduolinio ginklo svarbą ir žinoma, turėkime galvoje, kad tai ne Amerikos branduolinis ginklas, galbūt Prancūzija mato kaip gynybinį sprendimą savo branduolinį skėtį išplėsti, bet žinoma, tai yra ilgos idėjos ir tokios konferencijos, na, yra tik maži žingsneliai tame ilgame kelyje. Ačiū Vykintas Pugačiauskas tiesiogiai iš Müncheno, o mes tęsiame panoramą.
Iš Ukrainos į Kauno klinikas gydyti atvežtas praėjusią savaitę sužeistas lietuvių savanoris kovojas prieš Rusijos agresiją tarptautinėme užsieniečių legione. Medikų teigimu, jo gyvybei pavojus negresia. Čia priemonės išdėstos visais gyvenimo atvejais. Pagrindinis mūsų priemonė yra monitorius defibriliatorius, tvarsliavos krepšys, deguonės nesimato, deguonės balionai yra iš lauko. Į Ukrainą parsivežti kariavusio sužeisto lietuvio kartu su dviem kolegomis vykusios slaugos specialistė Vilma Žalandauskaitė, sako, buvo pasiruošta visiems atvejams. Žinojau, kad jis yra sąmoningas, kad yra sužalojęs skeveldriniai sužalojimai kojose ir kūne, daugiau nieko. Kelionė į Ukrainą ir atgal truko 20 valandų. Greitosios pagalbos medikai įveikė 1500 km. MP tarnybos tai yra įprastas darbas važiuoti parsivežti susirgus arba sužeistų Lietuvos piliečių į užsienį. Medikams nurodytas laikas ir koordinatės, kur ir kada netoli Lenkijos pasienio bus perduotas sužeistas pacientas. Jie atvežė ten greitosios pagalbos automobilis, lydėjo, kiek supratau, kariškiai medikai ir tiesiog sutarta buvo vieta, kur mes nuo neštuvo atneštuvo. Teigiama, kad užsieniečių legione Ukrainoje tarnaujantis lietuvis sužalotas praėjusią savaitę per sprogimą. Jis buvo gydomas ligoninėje Dnipre. Gydymas bus tęsiamas Kauno klinikose. Jis gydomas ortopedijos traumatologijos klinikoje, jo būklė yra stabili, pavojus gyvybei negresia. Pacientas tikisi greičiau pasveikti, dėkoja žiniasklaidai už susidomėjimą ir palaikymą, o detalesnės informacijos apie sveikatos būklę ir apie detalesnį gydymą tolimesnį suteikti nenori. Tai jau antras Ukrainoje sužalotas lietuvis karys. Pernai rudenį pranešta apie karį su šautine žaizda. Rusijai prieš metus pradėjus karą, ukrainiečiai kvietė į tarptautinį legioną prisijungti užsieniečius. Neoficialiais duomenimis šiame legione Ukrainoje gali tarnauti apie 40 lietuvių. Jungtinių valstybių valstybės departamento vadovo pavaduotoja Viktorija Nuland pareiškė, kad Rusijos okupuotas Krymas turėtų būti demilitarizuotas, o Amerika nuo diplomatės palaiko Ukrainos smūgius Krymo teritorijoje. Kyvas tokioms operacijoms prašo ilgojo nuotolio raketų, bet šalies prezidento patarėjas kartoja, dabar labiausiai trūksta artilerijos sviedinių. Baltarusija ir Lukašenka padarytų didelę klaidą, būtų milžiniška klaida. Šie Volodymyro Zelenskio komentarai skamba tuo metu, kai Baltarusijos režimo lyderis tikina, kad leistų dar kartą Rusijai pulti Ukrainą iš Baltarusijos teritorijos. Lukašenka tęsė flirtą su Maskva, apsilankęs Putino rezidencijoje. Visa tai, dėl ko su jumis sutarėme visiškai neseniai, maždaug prieš 3 mėnesius saugumo ir gynybos srityje. Baltarusijos pusė pernai įvykdė 100%, net viršė 100%. Tiesa, pats Kyjivas labiau sunerimęs dėl situacijos rytuose, kur didysis pavasario Rusijos puolimas esą jau prasidėjo. Nors kol kas tik Wagner samdiniai skelbė apie smulkias pergalės šalia Bachmuto. Šį kartą neva okupuotas kaimas į šiaurę nuo šiuo karštuoju tašku tapusio miesto. Ar Rusija užsimojusi plačiau, ne tik atplėšti visą Donbasą, išlieka neaišku. Nebijojama tik dėl to, kad šis karas greitai nesibaigs. O Ukrainos arsenalas nuo pačio Kyjivo senka. Pensilvanijoje įsikūrusioje artilerijos sviedinių gamykloje pastebima dar nematyta šių šaudmenų paklausa. Donbase tęsiantis artilerijos mūšiams, Ukraina vakarų pareigūnų duomenimis per dieną sunaudoja apie 6000 tokių artilerijos sviedinių. Rusija 20 tūkstančių. Tiek, kiek Europos gynybos bendrovės pagamina per mėnesį. Europos gynyba ir vėl priklausoma nuo Amerikos pramonės. Prielaidas apie pažangiomis technologijomis paremtus modernius karus, priklausomus nuo robotų ir dirbtinio intelekto, naikina negailestinga karių realybė purvinose apkasuose. Britų žvalgybos teigimu, Rusija nuo karo pradžios gali būti praradusi iki 200 tūkstančių karių. Labiausiai stebina tai, kad Rusija šiandien į karą meto tūkstančius jaunų vyrų, kad užgrobtų nedidelę Ukrainos teritoriją. Dėl vos kelių metrų teritorijos žūsta apie 2000 žmonių. Labai neįprastas būdas kariauti. Dauguma rusų anot Londono žūsta būtent nuo artilerijos smūgių. Jie turi daug gyvosios jėgos, siunčia gausybę karių. Yra vietų, kurių kūnai tiesiog guli krūvomis. Jie neevakuoja sužeistųjų ar žuvusiųjų, tiesiog palieka ir siunčia vis naujas ir naujas žmonių bangas.
Tad Ukrainos prezidento patarėjas kartoja, šiame karo etape būtina kuo greičiau papildyti Ukrainos artilerijos arsenalą, kuris sparčiai nyksta dėl tokios Rusijos taktikos. Rusijos tikslas – surengti daugybę kontaktinių kovų, kadangi jie supranta, kad mes turime mažiau gyvosios jėgos. Dėl to savo partneriams ir sakome, kad norime išnaudoti tokio karo matematiką. Mums reikia artilerijos sviedinių, kad nustumtume Rusijos mobilizuotą karinę jėgą nuo mūsų fronto 10-15 km atgal. Mums reikia ir tolimojo nuotolio raketų, kad sumažintume jų mobilizuotos jėgos skaičių. Podoliako teigimu, pagrindinės Rusijos kareivinės ir kitos gyvosios jėgos koncentracijos vietos įsikūrusios 100-200 km spinduliu. Taigi, jei ten pataikysime, sumažinsime mobilizuotos jėgos panaudojimo galimybę ir atitolinsime ją nuo fronto. Tokia yra šio karo etapo matematika. Kyjive apsilankęs Niderlandų ministras pirmininkas žada kuo greičiau šaliai partijomis perduoti vokiškų Leopard tankų. Draugė su Danija ir Vokietija, jo šalis pažadėjusi suteikti 100 tokių tankų ir vieną Patriot oro gynybos sistemą. Akcijoje Radarom jau saukota daugiau nei 7 533 000 eurų. Padėkime apsaugoti Ukrainos dangų. Prisidėti gali kiekvienas telefonu 1482 ar pervesdamas į specialią sąskaitą. Reikalaudami didesnių žaliavinio pieno supirkimo kainų, pienininkai toliau dalyja pieną nemokamai šį kart Vilniuje prie Žemės ūkio ministerijos. Ūkininkai sako, dirbantys nuostolingai, litrų pieno pagaminti išleidžia 30 centų, o uždirba 20 kelis. Jei situacija nesikei, sako, pasirengė ir streikui. Žemės ūkio ministras pripažįsta, į kooperatyvus susijungę ūkininkai turėtų uždirbti daugiau. Kas gamins sūrį, kas tiesiog išgers. Noriu varškė savo pasidaryti. Gyvenime kaime gyvenau, tai labai pasilgau. Bet žmonės sako, atėjo ne tik nemokamai po Žemės ūkio ministerijos langais dalyjamo pieno, bet ir palaikyti ūkininkus. Norėčiau, kad Lietuvoje išliktų vis dėlto mūsų ūkiai, kad mes valgytumėm mėsą lietuvišką ir pieną gertumėm lietuvišką irgi. Baisu yra, šitaip negalim. Vis tik tai yra darbas, tai yra tiek įdėta triūso. Ir čia kažkoks tai pasityčiajimas. Pienininkai rodo, litrą parduotuvėje pirko už 1,60 €, o iš jų pienas perkamas už centus. Mes gaunam nuvežę į pieninę, už visą pieną bendra kaina yra nuvežtas į pieninę, kur nuvežimas kainuoja 2 centai, 25 €. Šiais laikais modernios vergovės nėra. Jeigu nėra verslo, neina žmonėms išgyvent, jie naikins ūkius, parduos karvutes ir trauksis iš to verslo. Prašom pieno. Ūkininkai skaičiuoja, kad už litrą būtų gerai gauti bent per 30 centų, nes dabar, sako, dirba nuostolingai. Susijungia trys kooperatyvai ir pardavinėjom pieną per vieną vamzdį, bet šiuo metu ir tai nepadeda. Mes gaunam iš tikrųjų labai menką kainą iš perdirbėjų. Būtent jungtis į kooperatyvus ragina ir Žemės ūkio ministras. Tik sako, kad jie turėtų uždirbti daugiau, taip sutarta dar 2017-aisiais. Ką mes girdime šiandieną, tai kooperatyvai gauna tą patį, ką ir pavienis ūkininkas, ir tai neturėtų būti, nes nėra kitos struktūriškai mum išeities, kaip tik tais smulkiems ir vidutiniams ūkiams kooperuotis ir turėti tą didesnį derybinę galią. Valstiečiai sako, kad vyriausybė turėtų įvesti garantinę pieno kainą. Kad jeigu, kaip šiuo metu, kaina drastiškai krenta žemyn, vyriausybė kompensuoja žemdirbiams tas netektas pajamas nuo grindų ribos. Tai čia yra greitieji sprendimai, kuriuos tikrai galima būtų padaryti. Kaimo reikalų komiteto pirmininkas siūlo skirti paramą. Realus dalykas tai būtų už gyvulį duoti kažkiek tai pagalbos tam laikotarpiui. Tai būtų realus. Už pieną, lygtai, jeigu galėtume primokėti už pieno litrą, tai būtų tikrai labai patogi ir aiški. Už pagamintos produkcijos rezultatą tu gauni kažkokią paramą tam, kad tu ją galėtum iš vis gaminti. Pienininkai jau porą savaičių nemokamai pilsto pieną. Jeigu nepadės šitą geranorišką akciją, turbūt būsim priversti imtis kardinalesnių priemonių ir pereiti prie reikalavimų, streikavimų. Derybos dėl supirkimo kainų numatytos vasario 24 dieną po savaitės. Tegyvuoja, tegul karvės.
Apie žemas pieno supirkimo kainas bus kalbama ir dienos temoje. Žemės ūkio ministerija sutinka keisti pieno įstatymą. Kaip greitai tai bus padaryta, plačiau dienos temoje. Regionuose daugumas smulkaus verslo kuriama pasinaudojus ES parama. Besikuriantieji tikina, be paramos siekiančios 10 tūkstančių eurų būtų sunku sukurti darbo vietų ar turimą verslą plėsti. Parama padeda ir bendruomeninių verslų plėtrai. Gaminuosi turėklam stipinėlius kalviškus, paskui juos virysim į krūvą ir gaunasi turėklai. Tai va tokiais dalykais lankstomės, virinam, apdirbam, šlifuojam. Šakių rajono verslininkas prieš mėnesį verslą perkelė į naujas patalpas, šalia Kudirkos naumiešio. 13 metų dirbo su metalu, nutaręs plėstis, ieškojo paramos. Gavęs ją per vietos veiklos grupę, įsigijo metalo lankstymo ir pjaustymo stakles, kitos įrangos. Sako, užsakymų netrūksta. Investuota apie 46 tūkstančius eurų į visą šitą projektą. Apšvietimas, šiluma, įranga visa leidžia daug greičiau, efektyviau. Nu ir galų gale produktai gražesni, geresni gaunasi. Kaip įsirengti kepyklėlę svarstė ir Kudirkos naumiešio bendruomenės pirmininkė Loreta. Centre išsinuomojo patalpas planuoja įkurti dar vieną darbo vietą. Konditerijos gaminius dabar kepa namuose. Yra mūsų krašto kepinys. Žmonės sako, mes nematę. Galbūt, kai knygose pavartai, kad yra, bet čia daugiau tokia tradicija ir yra paklausa bent. Ir tas privertė plėsti patalpas ir kažką daryti. Tuo labiau, kad noris ir papuošti miestelį. Kompiuteryje ką nubraižai, ką suprogramuoji, įsirašai į USB laikmeną, atneši į stakles, įkiši ir jos jau viską supranta, ką reikia daryti. Čia dar vieni verslo naujokai įsigyja frezavimo stakles. Sako, kaime su pagalba verslus vystyti įmanoma. Reikia turėti norų, pasiryžimų ir pagalbos turbūt iš šalies, ir dėl finansavimo, ir partnerių, bet tikrai galima padaryti, tikrai reikia norėti. Iš savo tik lėšų būtų tikrai sunku. Verslus kuria ir vietos bendruomenės, perkasi aplinkos tvarkymo techniką, kuria darbo vietas tvarko apleistas vietovės. Seniūniją pasitelksim, galbūt išskirti kažkokį tai plotą, kurie galėtų prižiūrėti bendruomenės centrą su savo pajėgumais, su savo žmonėms, su savo technika. Galbūt kokią kelių atkarpą pakelės nušienauti. ES fondų paramą naudojasi ir šios daržovių raugyklos savininkai. Daržovės augina patys, darbas čia verda visus metus. Kiek galėjom plėtėmis, tiek ir, kaip sako, klientų. Viską vis tiek skaičiavom, sąnaudos ir kuras, ir elektra, ir dujaus brangsta. Numatė dar sakant į etapą eit paramos, gal elektrinę pastatysim saulės. Žmonės atvažiuoja iš kaimiškų vietovių, iš aplinkinių kaimelių. Žiemą turime dirba apie 12 darbuotojų. Na, o vasarą prie 2 hektarų agurkų apdirbimo, tai esu pernai skaičiavusi, dirbo 33 žmonės. Šiemet Šakių rajone per vietos veiklos grupę pavieniai asmenys ir bendruomenės verslo įkurti galės gauti per 1,5 milijono eurų paramos. Jis sudaro 2/3 projekto vertės, kitos lėšos nuosavos. Žemės drebėjimo Turkijoje ir Sirijoje aukų skaičius pasiekė beveik 44 tūkstančius. Daugiausia žuvusių Turkijoje, kur aukų skaičiuojama per 38 tūkstančius. Tačiau gelbėtojai net ir praėjus 11 parų po katastrofos iš griuvėsių traukė gyvuosius. Hatajaus provincijoje išgelbėtas 12-metis. Vis dėlto Turkija sustabdė gelbėjimo operacijas kai kuriuose regionuose, ten dirba sunkioji technika. Karo draskomo Sirijos vyriausybė padarė tą patį savo kontroliuojamose teritorijose. Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas sako, kad vasaros pabaigoje Taivane bus surengtas krepšinio turnyras, kuriame dalyvaus vyrų krepšinio rinktinė. Pasak Balčiūno, ketinama plėtoti santykius su Taivanu, dalyti žiniomis, o sala gali tapti rimta partnerė. Kone visada pilnos arenos, didelis azartas ir aktyvus aistruoliai, taivaniečiai jau spėjo išmokti Gao Siongo miesto klube rungtyniaujančio Mindaugo Kupšo vieno naudingiausių pirmenybių krepšininko pavardę. Pernai, kadangi buvo pirmi metai mūsų lygai, tai mums pavyko laimėti. Tas buvo labai smagu ir šiemet jau
komandos jau pasikvietė ir tų pačių europiečių daugiau ir trenerių europiečių yra, kurie irgi įveda kažkiek sistemas tas panašias ir aišku, tas padeda ir tam lygiui kilti viršų, tai ir žaidėjai atvažiuoja irgi geresni iš karto matosi ir viskas, o kaip ir šiemet Hovardas yra, tai tikrai viskas, manau, kad po truputį kyla į viršų. Tačiau tai mane vasarą skambės gerokai daugiau lietuviškų pavardžių. Lietuvos krepšinio federacija ketina prieš pasaulio čempionatą suburti turnyrui Taipėjuje ne tik Lietuvos, bet ir Latvijos rinktines. Didelį norą dalyvauti reiškia ir elitiniai prancūzai. Prancūzai nori atvažiuoti, bet tiesiog treneris laukia burtų, labai natūralu. Šiek tiek paradoksali situacija, kad mes turim tvirtinti rinktinės pasirengimo planus, dar nežinodami nei grupės, nei varžovų, bet kokiu atveju, sakykime, tas pasiryžimas dirbti su Taivanu, kaip vieta, iš kurios Lietuvos krepšinio federacijos veiklos gali labai stipriai globalizuotis, pasirinkta jau ir tuo labai džiaugiuosi. Dar prieš kelerius metus Lietuvos krepšinio federacijos vienas pagrindinių rėmėjų buvo kinų Huawei, o Lietuvos ir Kinijos krepšinio bendradarbiavimą pats Balčiūnas prieš gerą dešimtmetį yra pavadinęs strateginiu. Esą kinai laikė Lietuvos trenerius vienais geriausių pasaulyje, buvo kalbama apie stažuotes. Lietuvai suartėjus su Taivanu, pasak Balčiūno, šiandien ryšių su Kinija likė mažai. Mes tikrai neskiriame dabar ypatingo dėmesio jų atstatymui, dėl to, kad yra daug puikių alternatyvių. Tie pats Kinijos treneriai gali atvykti į Taivaną ir mokytis krepšinio, jeigu tik tai yra noras. Tai taip, kad tam tikrai neskiriame dabar ypatingo dėmesio, kaip tik tai stengiamės fokusuotis į galimybes. Taivanas ir Lietuva yra draugai, tai kai draugai draugauja, man atrodo, atsiranda daug galimybių bendradarbiauti įvairiuose srityse ir sportas gali būti viena iš jų. Mes čia tikrai radome labai puikius partnerius, kurie tikrai entuziastingai ėmėsi tą idėją remti ir vystyti. Lietuvos krepšinio federacija sako, kad bendradarbiavimas su Taivanu gali atverti daug galimybių. Norime pradėti rengti trenerius, jaunimą, daryti žiniomis. Konstantinopolio sinodas grąžino į kunigų luomą 5 iš Maskvos patriarchato pašalintus Lietuvos stačiatikių dvasininkus. Kunigai atskirti nuo bažnyčios, kai pradėjo protestuoti prieš Rusijos agresiją Ukrainoje ir patriarcho Kirilo paramą karui. Konstantinopolio patriarcho Baltramiejaus pirmojo sekretoriatas paskelbė, kad dvasininkams nuobaudos skirtos ne dėl bažnytinių kriterijų, o dėl pasipriešinimo karui Ukrainoje. Dominuojanti tema Berlyne prasidėjusiame kino festivalyje Konfliktai pasaulyje, programoje Irano protestai už laisvę ir karas Ukrainoje. Šiais metais festivalis uždraudė rodyti Irano ir Rusijos vyriausybių remiamus filmus. Berlyne prasidėjęs kino festivalis Berlinalė, kaip ir jame rodoma dokumentika, atspindėjo sudėtingiausius paskutinių metų pasaulio įvykius. Nuo prie raudonojo kilimo prisiklijavusių klimato aktyvistų iki įžanginę kalbą sakiusio Ukrainos prezidento. Daugelį metų Potsdamo aikštę skrodė Berlyno sieną. Jis skyrė vakarų ir rytų Berlyną. Šiandien Rusija nori pastatyti tą pačią sieną Ukrainoje. Zelenskis, buvęs aktorius, dabar atsakingas už kariaujančios valstybės likimą, sako, kinas gali pasirinkti kovoti prieš blogį arba išlikti neutralus, bet tylėti prilygsta palaikyti tironiją. Aktorius ir filmų kūrėjas Šonas Penas naują Zelenskio vaidmenį šį kartą kare įamžino ir naujoje dokumentikoje. Premjera šiandien rodoma festivalyje. Filmas, iš pradžių buvęs įnoringų pasakojimų apie komiką aktorių tapusi prezidentu, tapo visiškai kita istorija. Grįžome į Ukrainą ir su Zelenskiu susitikome karo išvakarėse vasario 23-ąją. Sutarėme susitikti kitą dieną ir viduryje nakties prasidėjo raketų smūgiai. Bet jis susitikime sudalyvavo. Taip neįtikėtinai jis ir perrašė mūsų istoriją. Extraordinary rewriting.
Šių metų Berlinalės dėmesio centre protestai už laisvę ir moterų teisės Irane bei karas Ukrainoje. Irano ir Rusijos vyriausybių remiami filmai išbraukti iš repertuaro. Priėmė precedento neturintį sprendimą, nusprendėme nekviesti ir neleisti dalyvauti Europos filmų mugėje kompanijoms remiamoms Irano ar Rusijos vyriausybių. Taip pat kiekvienu konkrečiu atveju vertinome žurnalistų atvykstančių iš Irano ir Rusijos prašymus, nes žinome, kad tai labai jautrus klausimas ir kai kurie čia esantys režisieriai, kurdami filmą, rizikuoja savo gyvybę. Berlinalės festivalis vyks iki vasario 26-osios. Toliau eteryje dienos tema, po jos dar matysite. Institucijoms nesutariant, ką daryti su gaisro nuniokoto apytalaukio dvaru, šis toliau nyksta. Vieno geriausių visų laikų skulptorių Donatello paroda Londone, Viktorijos ir Alberto muziejuje. Sveiki, čia dienos tema apie besitęsiančius pieno gamintojų protestus dėl žemų supirkimo kainų. Laidos svečiai šį vakarą žemės ūkio ministras Kęstutis Navickas. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir Lietuvos ūkininkų sąjungos pirmininkas Raimondas Juknevičius. Labas vakaras, pane Juknevičius. Labas vakaras. Jūs dabartinę situaciją vadinate giliausia pieno krize, kokia tik buvo Lietuvoje. Kodėl taip vertinat? Taip, iš tikrųjų, taip vertinam dėl to, kad taip kalba ūkininkai, tai yra pieno ūkių savininkai, kurie tą ne vieną krizę išgyveno ir dabar šita krizė gavosi labai staigi dėl tokios priežasties, kad per trumpą laiką krito pieno supirkimo kainos nuo 40 iki 60%, tuo tarpu, kaip pastovi ir dabar dar vis tebeauga pieno gamybos savikaina. Aha. Tai yra labai aštrios vadinamos kainų žirklės atsirado ir jos atsirado staiga netikėtai nesiruošus. Nėra sukauptų lašinių ir dėl to, aišku, ūkininkai labai yra sunerimi. Objektyvumo vardan, ministrai, reikia pasakyti, kad praėję metai ir čia patys pieno gamintojai sako, kad buvo geriausių Lietuvos pieno supirkimo istorijoje. Čia iki karo pradžios ypač gerai buvo, gaudavo dvigubai daugiau negu dabar, tai yra maždaug 45 centai už litrą. Dabar pieno supirkimo kaina kritusi daugiau nei dvigubai yra didžiausias kritimas Europos Sąjungoje. Ir kodėl ūkininkai gaudami tokias geras pajamas, turėdami tokius gerus metus, nepasiruošė tokiai krizei? Čia daug yra dedamųjų, tai vienas dalykas, dėl ko mes čia taip, kas gal bendras blogis būtų galima vardinti, tai tas kainų šokinėjimas nuo aukštų iki žemumų ir šitoje vietoje mes išsiskiriam visą Europos Sąjungoje. Dabar kalbant apie gerus metus ar sukauptą rezervą, tai na, kaip tik pernai, kaip buvo patys geriausi laikai ir kalbėjom apie savišalpos fondą, bet šitoje vietoje reikia pasakyti, ne kiek ūkininkų, daržo kiek perdirbėjų nebuvo labai didelio noro jame dalyvauti. Ir kitas dalykas buvo, kad jeigu jau ir dalyvavom, tai buvo labai daug jau tokių iš ankstinių sąlygų, ypatingai dėl valdymo ar panašiai. Tai vienas dalykas, čia mūsų specifika ir jo specifika ir dar kita yra tame, kad mes turime tokį segmentą, kaip jeigu atsitinka situacija, ir aš vadinčiau netgi, jeigu pieno perdirbėjai nesuvaldo projekto, tai visus nuostolius automatiškai nuspaudžia, atsiprašau, žargoną ūkininkų nenaudai. Ką jūs turit galvoj? Gerai, žiūrėkim plačiau situaciją. Kiek? Ir 70% pieno yra eksportuojama, trečdalis lieka Lietuvoje. Tai jūs norit pasakyti, kad tiesiog per šią mažą kainą bandom atsipirkti dėl sumažėjusio eksporto kainų? Ne, aš ne tą noriu pasakyti. Aš noriu pasakyti, kad pati mūsų pieno prekybos ir pieno perdirbimo struktūra yra nestabili. Nes nu, mes ne vienintelė šalis, kuri eksportuojam pieno produktus, galima palyginti visada Airiją, bet jie neturi šitokio kritimo. Tai mes turime vieną absoliutų lokalią situaciją, kad pas mus dėl vienas pieno perdirbėjas susidūrė su sunkumais ir staiga atsiranda trumpuoju laikotarpiu daugiau pieno. Tai viena priežastis, kuri nulėmė kainos kritimą. Kita priežastis, kuri nulėmė kainos kritimą, tai yra produktų kainos sumažėjimas pasaulinėse rinkose. Ir dabar na, tokia situacija, kol perdirbėjai prisigaminę brangaus pieno produktų,
krenta, nukrito kainos galutinio produkto, laukia geresnį, matyti geresnį situacijos ir visa šita rizika, visas šitas išlaukimas yra nukrito ūkininkų nenaudai ir tas tikrai yra ne tik nesažininga, bet ir nestabilu. Nes apie stabilumą, kas svarbiausia reikia ir paminėti, tai bendroj apimtyje 5 pieno perdirbėjams pieno neužtenka užkrauti pilniems pajėgumams. Visi tą traktuoja. Tai kas tikrai nėra gerai, tai kad dėl tokių trumpų perturbacijų galim turėti ilgalaikės pasekmes. Dabar galiojantį pieno supirkimo kainą įvairiai yra, sakykime, nes yra 10 grupių, pagal kurias yra nustatoma kaina ir sistemos esmė yra, kuo mažiau priduodi, tuo mažesnė kaina gauni už pieną. Mažiausia kaina dabar yra 15 centų už vieną litrą. Šiuo metu litro kaina parduotuvėje apie euro 60. Kaip vertina tai, ponia Juknevičiau? Tai čia yra didžiausia esmė, kad šitoj dabar pieno grandinėje vadinamoje, tai yra pieno gamintojas, ūkininkas, pieno perdirbėjas ir prekybininkas, ūkininkai yra pati silpniausia grandis. Ir ypač smulkus ir vidutiniai ūkininkai. Kurių yra dauguma. Kurių yra dauguma. Jeigu skaičiuotumėm tai apskritai, tai yra 13 tūkstančių pieno gamintojų ir maždaug 12 tūkstančių yra tie smulkieji. Taip, ir būtent tie, kurie smulkieji ir dar nesusikooperavę tie ūkininkai, tie turi pačias blogiausias, praktiškai neturi jokių derybinių galių ir jie dažniausiai labiausiai ir nukenčia krizių atveju. Tai dabar kalbant apie tą krizė yra globali, tai yra pasaulinė. Pasaulinės pieno produkto kainos yra kritusios. Nėra rinkos dalyvių, kurie būtų mažiau nukentėję, galbūt nenukenčia šioje vietoje prekybininkai, pas juos ko gero stabilios maržos yra. Bet dabar jei palygintus, kaip yra Lietuvoje, tai Lietuvoje nuo pieno litro kainos ūkininkui pardavus jį parduotuvių lentynoje matom ten tas kainas, daleiskim, kad ir euro 60. Uh-huh. Tai ūkininkai lieka iki 20% nuo tos kainos tokiu atveju. Uh-huh. Šiandienos kainai jie sako 16%. Ir jeigu palygintumėm kitas ES šalis, na, kad ir tą pačią Prancūziją, tai ten proporcijos kiek kitokios yra. Apie 40% ūkininkui po 30% pasidalina perdirbėjas ir prekybininkas. Čia ir staptelkim, nes ūkininkai, pieno gamintojai, ministrė, būtent Prancūzija dažnai ir nurodo kaip pavyzdį ir jie norėtų tokios sistemos, kaip yra Prancūzijoje. 40-30-30. 40% ūkininkui, 30% perdirbėjui, 30% prekybininkui. Dabartinė Lietuvos tvarka nustatyta 2015, pagal sutrumpintai pasakysiu, nesažiningų veiksmų pieno rinkoje įstatymą. Ir pasak, ūkininkų yra vienintelė tokia Europos Sąjungoje. Ir pieno gamintojai sako, mūsų startinė pozicija yra, kad būtų 40-30-30. Įmanoma tokia tvarka Lietuvoje? Aš tik tai keletą pastabų norėčiau pasakyti, tai jūsų paminėta kaina, tai yra vadinama bazinė kaina, kurią mes visi matome ir mes kaip ministerija, kita maždaug apie 40% yra surinkama per vadinamus priedus. Tai priedo dalykas yra toksai, kur ūkininkams norėtųsi skaidrumo daugiau. Ir kitas dalykas, kas šiandien protestas parodė ir kas tikrai nustebino labai labai nemaloniai, tai kooperacija, ką mes skatinam, ką visus mūsų priemonės ir sako, kad ūkininkai galėtų gauti bendrą geresnę naudą ir turėti daugiau parduoti. Pasirodo, negauna tos kainos, kaip būtų perkama iš vieno gamintojo už tą patį kiekį. Tai tas tikrai yra labai nemalonu ir iš tikrųjų netgi buvo susitarimas 17 metų pieno strategijai, kad kooperatyvai gaus palankesnės kainas. Tai pasirodo, nesilaikoma ir to susitarimo. O kalbant apie jūsų paminėtą reguliavimą, tai vienas variantas, kaip jūs sakote, 40-30-30, bet yra jų vairių. Tai šitoj vietoje, na, kitą penktadienį mes kaip tik renkamės ministerijai, na, tokia labai daug šalių ir tikimės rasti sprendimą, tai yra variantas. Kitas yra, pavyzdžiui, pieno kaina pririšama, susijama, nepririšama su pašarų kainom, pašarų bazinio krepšelio kaina ir įvairių dalykų. Tai čia yra, ko mes ir norime, aiškaus susitarimo, nes ministerija gali turėti daug idėjų, daug galimybių, bet ministerija nepadarys gyvenimą. Gerai, bet jūsų manimų ministrė, tai čia reikėtų apskritai tada keisti pieno įstatymą, jeigu pereinam apskritai prie kitos kainodaros. Kodėlgi ne? Įmanoma. Tai viskas įmanoma ir tikrai reikia dirbti tam, kad ūkininkas neliktų susilpniausia grandis. Šitoje vietoje mes
su ūkininkais turime bendrą sutartį. Taip, bet ponio Juknevičiu, ne visi ūkininkai sutinka su to, kad taip lengva bus pakeisti pieno įstatymą, nes sako, kad Lietuvos valdžia jau neturi pakankamai svertų, kaip pakeis kainas. Gal ne taip, sako ūkininkai. Tikriausiai ūkininkai labiausiai akcentuoja tą dalyką, kad visi tie planai, kurie laikė ilgiau išsitęs, galimai jau nebepadės ūkininkui, nes ūkininkai tą dabar jų kieme esančią krizę vertina gerokai gilesnę krizę negu prieš tai buvusią COVID krizę. Kai buvo COVID krizė, tada buvo ir valstybės pagalba labai greitai įjungta, pinigai tam, kad verslai nesustotų, buvo paskirti. Tai va dabar būtent ūkininkai akcentuoja tą dalyką, kad reikia labai ekstra greito plano, kaip suvaldyti pirmiausiai krizę. Ir po to jau sekantis būtų planas, kaip stabilizuoti pieno sektorių kaip tokį, kad jisai ilgalaikiai perspektyvai toliau nenugrimstų į tokią adekvačią kaip šitą krizę. Tai to suvaldymo plano antro etapo reikia. Tai antrame etape tada atsiranda ir pieno įstatymas, ir dar kitas toksai įstatymas yra, kur šiek tiek varžo prekybininkų galimybę manipuliuoti rinkoje, tai yra nesąžiningų veiksmų įstatymas. Šiaip, jei pasižiūrėjus, tai yra toksai dalykas, kad tauta tvirtino konstituciją, konstitucijos 46 straipsnis suteikė instrumentus vyriausybei taikyti ir rinkos reguliavimo priemonės. Na, tai vadinasi įstatymai, tie, kurie dabar minėti pieno įstatymas arba tas vat, nesąžiningų veiksmų įstatymas, tai ir yra tie instrumentai reguliuoti rinką. Bet matom tik tai, kad nors jie yra tie įstatymai, bet jie neveikia tapimtim, kaip jie turėtų veikti ir todėl turim tas problemas. Taip, ministrė, jeigu tikrai būtų imtas įkeisti pieno įstatymą, ką jūs sakot, kad tai yra įmanoma padaryti, greitai tai neįvyks. Iki to, ką dar gali padaryti vyriausybė? Matot, klausantis pono Juknevičiaus, tai aš noriu pasakyti, kad aš nesutinku su to, kad mes pirmiausia turime priimti priemonės tokias gaisro gesinimui, o paskui žiūrėti, kaip daryti struktūrinius pokyčius. Turi būti lygiai grečiai ir netgi būtų geriau, kad pirmą mes susitartume dėl struktūrinių pokyčių, nes biudžeto ir viešų pinigų tikrai neužteks ilgą laiką tokią krizę įspręsti. Dėl to mes turime iš jos išeiti, ką aš ir sakau, stipresni, vadinasi, kitoj kokybiniam lygmenyje. Ir tam mes norime ir siekiame susitarimo. Įpareigojančio susitarimo ir visos kitos priemonės jau turi sekti iš paskos. Trumpai dar, ministrė, jūsų kadencijos metu dar gali būti pakeistas pieno įstatymas? Tai pieno įstatymas, jeigu yra Seimo valia, gali sesija prasideda mažiau negu už mėnesio ir viskas įmanoma. Ačiū už atsakymus. Žemės ūkio ministras Kęstutis Navickas ir Lietuvos ūkininkų sąjungos pirmininkas Raimundas Juknevičius šio vakaro dienos temos svečiai. Dėkui, kad atvykote į studiją, o toliau tiesiogiai darbą tęsia Panorama. Likit su LRT. Gerą vakarą. Lietuvos valstybės atkūrimo dieną Jungtinėse valstijose paminėjo Amerikos lietuviai. Lietuvių centru tapusiame miestelėje Čikagos priemiesčiuose tradiciniame Lietuvos vėliavos pakėlime dalyvauja Amerikoje užaugę lietuviai. Tėvų ir senelių gimtinę galėjo pamatyti tik griuvus geležiniai uždangai, bet vasario 16-ąją Amerikoje šventė nuo vaikystės. Korespondento Augustino Šemelio reportažas iš Čikagos. Čia tūkstančių Amerikos lietuvių istorijos. Lituanistikos tyrimų centre Čikagos priemiestyje. Jo vadovė Kristina Lapienytė netrunka rasti nuotraukų iš Čikagoje daugiau nei šimtmetį, minimos vasario 16-osios. Masinis minėjimas tūkstančiams, okupuotoje Lietuvoje uždraustas. Nuo vaikystės, tai šventė ir čia dirbančiam Amerikos lietuviui Robertui Vitui, nors gimė jis Čikagoje ir užaugo Lietuvos niekada nematęs. Ir tuo būdu aš sakyčiau, kad aš buvau tipiškas amerikietis. Airių kilmės amerikietis čia gimęs, dažniausiai nevažiuosi į Airiją. Bet vis tiek yra patriotas airis. Ir amerikiečių sąvoka yra, kad jie žiūri į savo kilmę iš kraujo pusės. Šiame lietuvių centru, tapusiame Čikagos priemiestyje, vietinių nestebina skelbimas lietuvių kalba, sveikinimas su nepriklausomybės diena. Miestelio centre keliama lietuviška trispalvė. Vasaro 16 yra nustatyta net ir Lemonte kaip lietuvių laisvės diena. Tradicija. Lietuvos nepriklausomybę mini ir miestelio valdžia. Šie lietuviai ir jų palikuonis labai padėjo Amerikai ir mūsų miesteliui, bet nepamiršo savo turtingos istorijos. Giedami himnai ir Amerikos.
ir Lietuvos. Net jei esate iš kartos nepaliestos Lietuvos praeities represijų ir laisvės kovų, neabejoju, kad suprantate ir vertinate privilegiją keliauti, kur norite, sakyti, ką norite, balsuoti, už ką norite. Ir taip kasmet, iš kartos į kartą. 8 anūkai, visi lanko dabar lietuvišką mokyklą, visi kalba lietuviškai, tai mes mėginam išlaikyti tą lietuvybę. Todėl Robertas Vitas, Amerikoje gimęs ir užaugęs, Lietuvą vadina pasaulinę tautą. Ir Lietuva gyvuoja bet kur lietuviai gyvena ir yra sąmoningi lietuviai ir kurie kuria ir išlaiko tą lietuvybę. Momentą, kai pirmą kartą aplankė Lietuvą griuvus geležiniai uždangai, jis vadina jausmu lyg sapne. Po pernai rugsėjį Apytalaukio dvare kilusio gaisro, paveldosaugininkai ir pastato savininkė Kėdainių rajono savivaldybė pasiūlė išbraukti jį iš neprivatizuojamų dvarų sąrašo. Tam nepritarė Valstybinė kultūros paveldo komisija. Kultūros ministerija sprendimų žada tik po savivaldos rinkimų. Nuo 17 amžiaus Apytalaukio dvarą Kėdainių rajone valdė garsios Šiukštų, Karpių, Tiškevičių, Zabielų giminės. Istorikė Audronė Pečiulytė sako, dvarui klestint 19 amžyje, jam priklausė 900 hektarų žemės, grafas Karolis Zabiela dvaro rūmus rekonstravo. Ragų baldų komplektas nupirktas Paryžiuje pasaulinėje parodoje ir graviūros meninės ir didžiulė biblioteka viską rodė, kad turėjo ir pinigų, ir suvokimą, kaip tvarkyti turtą. Na, o pati netgi Zabielienė suprojektavo parką aplink plytinti dvaro, augino gulbės. Dvaras silpnėjo tarpukariu, per karą dalis rūmų susprogdinta, vėliau atstatyta, sovietmečių čia veikė globos namai. Paskutinius 16 metų dvaro šeimininkė Kėdainių rajono savivaldybė. Praėjusį rugsėjį dvare kilo gaisras, nors rasta DNR pėdsakų įtariamųjų kol kas nesulaikyta. Prokurorai negali patvirtinti, ar dvaras galėjo būti padegtas tyčia. Degusi rūmų dalis sutvarkyta. Paveldosaugininkai suskaičiavo beveik trečdalį milijono eurų nuostolių ir dvaro rūmus pasiūlė išbraukti iš neprivatizuojamų sąrašo. Kultūros paveldo objektas jis turi būti gyvas. Jis negali stovėti užsandarintas metų metais, nes nei šildomas, nei vėdinamas, nei dar kitos sąlygos sudaromos. Tuo labiau, jeigu tokiam pastate yra dekoratyvinio elemento, yra polichromijos, yra lipdybos, tai jie nyksta akise. Dvaro rūmai ir toliau būtų saugomi valstybės. Yra daug autentiškumo. Rengiant tvarkybos darbų projektus mes nurodytume, kaip juos tvarkyti. Kėdainių rajono savivaldybė lėšų dvarui tvarkyti neturi. Valdininkai sako, jau anksčiau nekartą prašė leisti jį parduoti. Pagal nuomos sutartis galima išnuomoti tik tai 10 metų. Dėl 10 metų nei vienas investuotojas nenori investuoti savo lėšų, todėl kad žino, kad po 10 metų vėl reikės dalyvauti iš naujo konkurse. Valstybinės kultūros paveldo komisijos pirmininkė sako, dvarą galima nuomoti ilgesniam laikui ir nepritarė, kad Apytalaukio dvaras būtų išbrauktas iš neprivatizuojamų sąrašo. Prieš 30 metų sudarytame sąraše yra 22 dvarai. Pasak komisijos pirmininkės, gruodį kultūros ministerijai ir kultūros paveldo departamentui siūlyta skubiai peržiūrėti sąrašą ir jį atnaujinti. Tokių dvarų vientisumą ir tinkamą priežiūrą galima išlaikyti tada, kada jie yra valstybės nuosavybėje. Tačiau, kai mes kalbame apie sąrašą, mes iš to sąrašo pastaruoju metu išskiriame Apytalaukį. Tai mes, vadinasi, visą laiką kalbame apie kažkokias išimtis. Kultūros ministerija po savivaldos rinkimų planuoja kreiptis į Kėdainių rajono savivaldybės tarybą ir merą dėl Apytalaukio dvaro išbraukimo iš neprivatizuojamų dvarų sąrašo. Jei bus patvirtinta, kad savivaldybė nemato poreikio dvarą išlaikyti, bus siekiama jį iš sąrašo išbraukti. Londone Viktorijos ir Alberto muziejuje atidaryta Italijos renesanso pradininkų ir vieno garsiausių visų laikų skulptorių Donatello paroda. Tai pirmasis tokios apimties jo kūrybos pristatymas Jungtinėje karalystėje. Ši Donatello skulptūra Dovydas su Galijoto galva į Viktorijos ir Alberto muziejų Londone atkeliavo iš Florencijos nacionalinio Bargello muziejaus, kaip ir kiti kertiniai šios parodos eksponatai. Bronzinė Atisa Morino ar marmuro Šventojo Jono Krikštytojo skulptūra.
Bendradarbiaudama su Florencijos ir Berlyno muziejais, Viktorijos ir Alberto muziejus eksponuoja per 130 darbų. 50 iš jų dar nebuvo eksponuoti Jungtinėje karalystėje. Tai skirtinė galimybė pažinti nepažintą Donatelą, sako parodos kuratorė. Eksponuojame ankstyviausią jo darbą, Dovido skulptūrą, kuri jūs pasitinka tik įėjus. Ją Donatelą sukūrė būdamas maždaug 20. Taip pat nuostabiai paauksuota religinį San Rozorio biustą iš Pizos, tai yra pirmasis jo biustas. Taip pat ekspozicijoje nuostabūs darbai skolinti mūsų partnerių Florencijoje ar Berlyne. Taip pat turime darbų iš Paduvos Šventojo Antano bazilikos altoriaus, kurie rodomi retai. Įprastai juos labai sudėtinga pamatyti iš arčiau. Ankstyvojo renesanso atstovas Donatas di Nicolas di Beto Bardis, žinomas Donatello vardu, gimė Florencijoje 14 amžiaus pabaigoje. Vienas pirmųjų renesanso skulptorių paskatinusių skulptūros rūšių ir formų esminius pokyčius. Jis buvo itin empatiškas žmogus. Darbuose matyti, kad jis sugebėjo tas stiprias emocijas išreikšti dirbdamas su tokiomis sunkiomis medžiagomis. Jis tikrai sugebėjo perteikti tą emociją ir ryšį. Donatelas kūrė skulptūras iš marmuro, bronzos, medžio, mokėsi ir dirbo Lorenzo Giberčio dirbtuvėje Florencijoje. Vėliau kūrė Sienoje, Romoje, Paduvoje. Norime atskleisti jo bendradarbiavimą su kitais skulptoriais, tad eksponuojame ir Lorenzo Giberčio darbus, kurio dirbtuvėje jis dirbo, taip pat Belano ar Bertoldo kūrinius, kurių vardai publikai gal mažiau žinomi, tačiau jų darbuose galime pamatyti, kaip Donatelas veikė jų kūrybą. Donatelo paroda Londone Viktorijos ir Alberto muziejuje veiks iki birželio 11 dienos. Toliau Gintarė Grikštaitė ir sporto naujienos, o portale LRT LT atsakymai, ar vaikas, ateidamas į pirmą klasę, jau turi mokėti skaityti ir skaičiuoti. Gero likusio vakaro. Labas vakaras. Sezoną pradėjo plaukikai. Alytuje antrą dieną vykstančiame Lietuvos žiemos čempionate lenktyniauja ir pernai Europos ir pasaulio čempionatuose medaliai išdžiuginę Kotryna Teterevkova, Andrius Šidlauskas, Danas Rapšys. Geriau.